Labas, labai džiaugiuosi, kad įsijungėt mūsų video. Iš Dievo norėčiau padrasinti tokią Biblijos eilutę. Jono 3.17. Nes Dievas nesintė savo sūnaus į pasaulį, kad pasaulį pasmerkti, bet jis atsintė savo sūnų, kad pasaulis per jį būtų išgelbėtas. Jūs vizduojat, Jėzus atėjo, kad tu galėtum įsigelbėti. O dabar tiesiog trokštų, kad šitas video priliestų tavo širdį. Aš tęsiu tai, ką pradėjau tą pamokslų seriją apie kančią. Apie kančią. Ir toliau kalbėsiu apie tą kančią, kurios mes neišvengsim. Apie tą, kurią išveng galim, jau kalbėjau, nesikartosiu, bet tą, kurią neišvengsim, yra daug daugiau, negu vieną pamokslą, į vieną pamokslą gali sudėti. Yra daug visokių niuansų iš visų pusių. Tai ateina ir kada mes kančią padedam į tinkamą vietą, vadinkite, tinkamą perspektyvą turim, reiškia, požiūrį, tai tampa tarnu, tai tampa gerai. To mes nustojam bijot, nes daugiausia žmonės, ko mes bijom? Skausmo. Aš nežinau kaip jūs, aš daugiausiai bijau nukančios, skausmo. Kai... Kas ten tais laikais, kur aš gyvenau, dar gyveno, tai atsimenat, į mokyklą ateidavo seselė, pasibelsdavo, aš atsimenu, kai tik tai belsdavo į duris, man iškart susitinkdavo visas kūnas ir galvo, arba skiepins, arba pas dantis tavęs, suprantat, ir tai būdavo siaubas kažkoks, ir aš atsimenu tą siaubą, skausmas, siaubas. Bet ką, tarkim, pas dantistą eiti skausmas, bet taigi nėra skausmas tikslas, kad tave ten pasodintų. Ir atsimena tais laikais, kokios būdavo griežtuvės tos. Tie. Ir tai galva, taip kaip su kenku dabar, žinai, kaip būtų ten. Dabar ačiū Dievui, jūs jauni žmonės, kurie einat pas gydytojus, net nesakykit, kad skauda ir bijot. Nebuvo ten, kur tikrai skauda. Ir yra ką bijot. Bet tas gydytas ir tas seselėgi nedarydavo tai, kad man blogai būtų, kad mums blogai būtų. Tai darė, nu, kad mes su sveikais dantimis vaikščiotum, kad neužsileistų ten ir taip toliau. Ir skausmas, kada mes padedam jį į tinkamą vietą, jis yra tarnas žmogaus. Ir aš jau keletą dalykų iškėliau anksčiau, bet šiandien aš noriu iškelti skausmą kaip pagalbinę priemonę mums. Ir gal pasakysiu, žinokit, vienintelę pagalbinę priemonę mums panašėti į Kristų, gyventi dvasinį gyvenimą, o ne kūnišką gyvenimą. Matot, kai žmogus gimsta iš Dievo dvasios, jis yra dvasia, kurioje gyvena šventoji dvasia, jinai dvasia tavo atgimdyta yra malonė per tikėjimą į Kristų Jėzų, jinai panaši į Kristų, jinai pasodinta dangaus aukštumose, jai nieko netrūksta, joje yra visa pergalė, visa išmintis, sveikata, viskas, kas reikalinga ten yra sudėta, bet iš mūsų nieks neatima atgimimo metu kūniškos prigimties. Ir aš kiek ir konsultuoju, pavyzdžiui, ypač kai žmonės naujai atgimsta, naujai pradeda kelionę su Dievu, paprastai anksčiau ir vėliau, paprastai labai greitai susiduria, tai ar čia viskas gerai, man vėl ateina mintis blogo, žinai, va tik ką, žinai, atrodo, viskas Dievas aplankė, va kaip šiandien liudijo, atsako, va išėjau ir toks lengvumas, toks gerumas, Dievas taip arti ir viskas, tai fainai ir po to pareini namo, žinai, ir vėl kažkokios tos bjaurios mintis, tokie bjaurus jausmai, kažkokie norai, vėl kažkokia nesąmonė. Nepadaryti, nu, ar ne? Ir tada, žinai, o kaip čia dabar? Viskas tvarko, viskas savo vietoj, nes sena prigimtis, jinai lieka. Ir su ja Biblija aiškiai yra pasakius, ką daryti. Visi žinot, ką daryti? Garsiai pasakykit, ant kryžiaus. Neįmanoma jos išvaryti. Demonus mes išvarom Jėzaus vardu, o kūniškumą savo, ką darom, kryžiuojam. Tas pats momentas, reiškia, tas pats aprašymas, kryžiuojam, kam suteikia tokį, nu, tiek džiaugsmo, tiek tokio lūkesčio gero, nu, kaip faina, žinok, nu, taip smagu. Nu, nei vienam, tu supranti, kad tai yra kryžius, tai yra mirtis, tai yra kraujas, nu, nekalbam apie fizinį, ta prasme, bet tai yra sunku. Tai yra baisu, tai skauda.
Bet yra vienintelis kelias mums, ir pasakysiu garsiai vienintelis, pasakykit garsiai vienintelis, vienintelis kelias gyventi dvasinį gyvenimą. Jeigu tu gyvensi dvasinį, tu negyvensi kūniško. Jeigu tu negyvensi dvasinio, tu gyvensi kūniška, trečio nėra. Suprantat? Ir kad gyvent dvasinį, tu turi nukryžiuot kūnišką, o kad kryžiuot kūnišką, skauda, nepatinka, nepatinka nei vienam. Nepatinka nei vienam. Kam smagu, kai jūs įžeidžia atleisti? Nei vienam. Kam tuo pat metu jūsų kūniškoj prigimty taip norisi atleisti ir laiminti savo priešus? Nei vienam. Ir ar kada nors bus taip, kad jau taip norėsis atleisti ir laiminti priešus? Greičiausiai ne. Bet jeigu tu praktikuosi pastovį dvasinį gyvenimą ir laikysi savo kūniškumą ant kryžiaus, tai bus normalu, natūralu ir ne per sunku. Kuo tu, iš vis, ką tu treniruoji, ką tu maitini, vadink, tas progresuos, tas auks. Ir už tai turėtų būti pastovus, kad ir po mažą žingsnelį, bet pastovus ėjimas link to Dievo šventumo, vadink, pastovus leidimas Dievo dvasiai gyventi per mus, gyventi mumyse. Perskaitykim dvi rašto vietas gal šiandien. Ir pirmas Petro laiškas, ketvirtas skyrių nuo pirmos iki šešioliktos eilutės pirmiausia paskaitom. Pirmas Petro laiškas, ketvirtas skyrius, nuo pirmos iki šešioliktos. Taip. Jie turės duoti apyskaitę tam, kuris pasiruošęs teisti gyvuosius ir mirusius. Aha. Nuo pirmos eilutės rašom, skaitom. Jeigu neturit, aš tada iš čia. Taigi, galim pirmą eilutę visi skaityti. Kadangi Kristus kentėjo kūnų už mus, tai ir gana viskas, jis kentėjo. O mes jau džiaugiamės tik tai. Yra tokių mokymų. Jis kentėjo viskas, jau mums kentėti nereikia. Jau jis prakentėjo, jau baigė čia bairius, čiagi viskas jau. Tik džiaugiamės ir džiaugiamės. Tai netiesa. Ir žiūrėkit, kokia ta kančia. Sako, kadangi Kristus kentėjo už mus, tai ir jūs apsiginkluokit tą pačią mintimi. Nes kentėjęs kūnu pametė nuodėmę. Pasakyk varsiai. Nes kentėjęs kūnu pametė nuodėmę. Kad likusi laiką kūne gyventų nebe žmonių aistromis, o Dievo valia. Gana, kad praėjusi laiką buvote pasidavę pagonių valiai ir gyvenote gašliai, geidulingai, girtukliavome, užėmė, patavome ir pasiduodavom bjaurioms stabmeldystėms. Todėl jiems stebėtina, kad jūs nebėgate kartu su jais pasinerti į tą patį ištvirkimo sūkurį ir jie pikžodžiauja. Bet jie turės duoti apyskaitę tam, kuris pasiruošęs teisti gyvuosius ir mirusius. Todėl buvo paskelbta evangelija ir mirusiems, kad jie nors ir nuteisti kūne, kaip žmonės gyventų dvasia, kaip Dievas. Visų dalykų galas arti. Todėl būkite sveikos nuovokos ir būdėkite melsdamiesi. Visų pirma, karštai mylėkit vienas kitą. Pasakyt garsiai, visų pirma, čia svarbiausia. Čia Dievo įsakymas, ar ne, kurį paliko. Visų pirma, karštai mylėkit vienas kitą. Ir toj prieisim prieš tais vietos. Nes meilė uždengia gausybę nuodėmių. Ir toj prieisim praktiškai, kaip tai atrodo. Būkite tarpusavyje svetingi, be murmėjimų. Tarnaukit vieni kitiems, kai geri visokeriopas Dievo malonės tvarkytojai. Sulig kiekvieno gauta dovana. Jei kas kalba, te kalba kaip Dievo žodžius. Jei kas tarnauja, tegul tarnauja pagal Dievo teikiamus sugebėjimus. Kad visuose dalykuose per Jėzų Kristų būtų pašlovintas Dievas. Jam šlovė ir valdžia per amžių amen. Amžius amen. Mylimieji, nesistebėkit, kad degina jūsų ugnis. Lyg jums būtų atsitikę kas keista, nes tai darosi jums išbandyti. Verčiau džiaukitės dalyvaudami Kristaus kentėjimuose, kad ir tada, kai jo šlovė apsireiš, galėtumėt linksmintis. Džiūgaudami. Jei jūs užkauliojo dėl Jėzaus vardo, jūs palaiminti, nes šlovės ir Dievo dvasia ilsis ant jūsų. Jų ji keikiama, o jūsų šlovinama.
Tik tegul niekas iš jūsų nekenčia kaip žmogų žudys, vagis, piktadarys ar įkyruolis besikišas į kitų reikalus. Čia gerai galvoju, kodėl dar šitą taip įdėjo prie žmogžudžių ar įkyruolis, kur kišasi į kitų reikalus. Bet jei kenčia kaip krikščionis, tegul nesigėdėja, o tešlovina dėl to Dievą iki šitos vietos. Na ir dar vieną perskatom ir tada eisim dar. Hebrajams 5 skyrių 13-14. Eilutės paskaitykim. Turim? Hebrajams. Gerai. Juk kiekvienas maitinamas pienu dar nesuvokė teisumo žodžio arba nėra brandus, nes tebėra kūdikis. Tik subrendusiems dera stiprus maistas tiems, kurie pratybomis išlavino savo pojūčius, kad atskirtų gerą nuo blogą. Ir daugiau tokių rašto eilučių, bet šitų dviejų pakaks. Žiūrėkit. Čia anksčiau skaitytojai 1 Petro toje ištraukoje, ar ne, sako, jūs, kurie norit vykdyti Dievo valią, kurie esat Dievo tarnai, kurie mokote sekti juo, iš tikrųjų iš karto apsiginkluokit tokia mintim, bus sunku, bus dažnai sunku, bus reikės pakentėti. Ir čia, aiškiai sako, kuris iškentė kūnų, jisai pametė nuodėmę. Ir toliau, ką sako, o iš tikrųjų, tai galiausiai sakau, nu, mokykitės mylėti. Mylėkit savo artimą, nes meilė uždengia daugybę nuodėmių, ar ne? Ir ką čia jis turi mintį? Pasakykit man, kas žinot meilės aprašymą, kurį korintiečiams laiškė, kur mes per vestuvės paprastai skaitom. Nu, kur vyras ir žmona pasižada vienas kitą, mylėsiu. Iki pabaigos, vargė, džiaugsme ir taip toliau. Ar ne? Prisimenat, nu, sako, meilė kokia? Kantri. Dar peršokam, ką reikia, viską ištveria. Žodis viską, ką reiškia žodis viską? Viską ištveria. Nepasiduoda, visą tiki. Niekad nesibaigia. Žinot, kaip būna, sakant, nu jau aš jau, man praėjo meilė, kažkaip jau nustojau, nu kažkaip įsimylėjau, dabar išsimylėjau, žinot, jau viskas, baigėsi meilė, jau aš, žinai, kitos gėlytės ieško, aš jau atsibuodau, šito nėra meilės. Reiškia, tai mes ne apie meilę, reiškia, kalbam, mes apie geidulį kalbam, apie jausmą, bet tikrai ne apie meilę, nes meilė nėra tokia. Jis sako, visą jį ištveria, jinai maloninga, jinai nesipuikuoja, nesididžiuoja, nesigiria atsistojus, ta prasme, prieš kitus, kiek gerų dalykų čia jinai padarė, žinai, ir taip toliau. Ir mes, kai skaitom iš tikrųjų meilės aprašymą, ir čia Petro laiške mokina, sako, jūs mylėkit, mokykitės mylėt, nes meilė uždengs daugybę nuodėmių. Ką ir sako, jums reiks eiti per tikrai sunkius, nuodėmingus dalykus, bet jūsų pozicija turi būti mylėti, kaip Kristus pamilo. Mylėti, kaip Kristus pamilo ir apsiginkluot, kad dažną kartą labai skaudės. Dažną kartą reikės pakęst. Dažną kartą reikės išstovėti. Dažną kartą reiks pereiti per siaubą. Dažniausiai tarp pačių artimiausių žmonių. Vyro, žmonos, vaikų, brolių, sesių bažnyčiai. Kūno brolių, sesių. Kur yra kažkieno nuodėmės. Aš dabar nesakau, kad nuodėmės mes turėtum ar pateisinti, ar kažkaip tai ribų nebriežti. Mes nekalbam apie tai. Bet čia yra duota mums užduotis. Dieve, mylė dabar jį, kaip tu mane myli. Kaip tu pamilai. Ir taip, kas neįmanoma, žmogui įmanoma Dievui, iš to vietoj mes nesustojom, bet mes mokomės eiti va šituo siauru keliu. Ir tikslas ir yra tada gyvenimas ir meilė gyva pasireiškus tarp žmonių. In tik tokiu būdu pasireiškia fiziškai. Ar jinai yra? Jinai yra. Kur jinai yra? Tavyje. Žinot, kaip sako, trūksta meilės, jos netrūksta, jinai visa tavyje. Jinai tik turi surasti kanalą, erdvę, kažkas turi leisti jai pasirodyti gyvai, kad jinai pasirodytų gyvai, kainuoja. Ką kainuoja? Viską dažną kartą kainuoja. Kainuoja visas tavo ambicijas, ta kitas į kitą įsivaizdavimus, supratimus. Kodėl sutoktiniai santokai, sutoktinis yra pas pagrindinis svarmuo, atsiminiau vakar praeito sekmanio, ne? Pats įrankis, svarmuotas, svoris, aš nesakau, kad jisai svoris, nu, nėra, kad bet dažna kart Dievas panaudoja jį kaip, ar ją kaip svarmenį, kaip tą įrankį, tavo širdį apipjaustyti ir iš tikrųjų, kad ta forma pasidarytų tą dievišką.
Dažną kartą Dievas naudos tave savo meilę priešti, kad laimėti jį ar ją. Žinot, dažną kartą, aš nežinau kaip jūs, bet aš save ne kartą ir nedu esu sutikus. Ir tikrai kiekvieną kartą ir būdavo, nieks atrodo nevyksta, niekas ir tada velnės tikrai meluoja ir taip toliau. Žinai, meldiesi už tą artimą žmogų, padėk jam viešpatė, pakeisk į savo šventą dvasę. Nes jams taip sunku, ir aš neskau, kad jam nesunku, greičiausiai jam sunku ar jai sunku, bet dažniausiai, kodėl mes meldžiamės, nes mums sunku. Supranti, ir jeigu jis, Dievas, ją pakeis, tai kas to pasiekoj bus? Galėsiu atsipūst. Ir jo, kai kada Dievas pakeičia ir taip padaro, bet dažniausiai, kaip Dievas veda, jis tave veda meilės keliu ir moko pridengti, tai nereiškia pateisinti, bet pakęsti, kol Dievas formuoja tame žmoguje kažką, tau reikia šalia eiti ir ne bet kaip eiti. Yra paprasčiausia taip užtrenkti duris ir sakyti, atsibodo. Taip daroma bažnyčiose, tai darosi santokos ir taip toliau. Ir mes paskui stebėmės, kur Dievas? Dievas yra, bet tu jam neleidi pasireikšti. Jis nepasimato, supranti? Ir šiandien dienai, tarkim, man taip liūdna. Ir liūdna, ir pikta. Pikta, ir tikrai pikta. Ir labai pikta. Dažna kur žiauriai pikta būna. Dieve, kaip supyksta. Ant tų visų krikščioniškų, žinai, šnekėtojų, va taip pasakysiu, šnekėtojų, ir ypač, kai atsidarė visi internetinės, ta prasme, galimybės. Šnekėtojai tokie, žinai, kaip kitam palaukti Timotėjus, man atrodo, kaip gangrena, sako tokie, žinai, šnekėtojai, viską išmano, žinai, apie Dievą viską išmano, ir kuo toliau, šnekėjimui nėra galo, to pasiekoj, ginčiams nėra galo, nes ir Timotėjus sako, tu tik nesileiski tas bobų šnekas visą, supranti, iš to nesako, ginčus tik nuves, nustok, tu sako, gyven gyvenimą, jų akivaizdoj, gyven gyvenimą, eik ant savo kryžiaus, kovo, gerą kovą, gyven, nustok, niekam nereikia įrodinėti, nes jie net ir nenori nieko girdėti. Jie tik nori savo nuomonę pareikšti. Iš vis niekada nesivelkite jokius ginčius, nei internetinius, nei vietinius. Iš to nereikia. Jeigu tu iš tikrųjų nori paklausti, jeigu paklausi, aš tau atsakysiu, o taip, aš nieko tau nenoriu įrodinėti. Nes jeigu tu ateini tik tai ir sergi nuo tų tokių nesveikų ginčių, kuriems galo nebus, tu niekur nenueisi, man nepakeliui su tavim. Man pakeliui su tais, kurie neša kasdien savo kryžių. Ir iš tikrųjų tie žmonės nedaug šneka. Bet jeigu jie pasako, jie žino, apie ką kalba. Ten nėra ką daug šnekėti, ten paprastai tie žmonės sako, padėk man, bratka, panešti tą grįžių, melskis už mane, kovoju tą kovą, noras toks trenkti viską, mesti, bėgti laukais, padėk man, dar gali su manim pasimels. Paprastai žmonės, kurie gyvena dievišką gyvenimą, jie ne apie Dievą kalba, jie su Dievu eina ir pasikviečia šalia stovinti, kad jie padėtų eiti, kada būna per sunku vienam. Dėl ne apie šneką čia kalbam apie kasdienį gyvenimą, kuris kainuoja ir kainuoja daug. Gyvenimą šeimoje, gyvenimą bažnyčioj, kur ir paliko Jėzus vieną tą įsakymą, sako, numylėk savo Dievą visą širdimi, save ir savo artimą. O meilė kainuoja, mylėti dažną kartą skauda. Aš niekad nepamiršiu, ką ten pamirši? Niekad nepamiršiu. Iš to tos vienos iš pirmų pamokų, kada aš jau pasakau daugybę kartų, bet šiandien ryte prisimėgau, gal kam dar reikės priminti, kada Dievas man leido išgyventi tą vieną iš pirmų pamokų, ką reiškia mylėti bažnyčią. Ką reiškia mylėti bažnyčią. Ir aš pamenat pasakau, kada dar buvo dar mūsų namuose, tik tai dar mes nebuvome pirmas pasdalbas išėję. Ir tai buvo pirmi mano pamokslai pasakyti, su drebančiom kojom, kur aš tikrai nejausdavau kojų eidama kalbėti ir ten nebuvo šventa dvasia. Aš taip stengiuosi iš visų jėgų padaryti geriausia, ką aš sugebu. Ir aš atsimenu, kai tada surinko visą, ir paskutinis pamokslas mano buvo apie alkoholį. Ir kaip įdomu, jis taip išprovokavo tokius reiškinius, kuriuos aš net nesitikėjau. Aš nesitikėjau tiesiog iš to. Ir aš pamenu, surinko, reiškiasi, mano namuose, mūsų namuose surinko susirinkimą su manim pasikalbėti, reiškiasi. Ir tam susirinkime, iš tikrųjų, buvo kaip ir dvi grupės žmonių. Viena buvo kaip prieš, žinai, ir kita buvo už mane. Prieš mane ir už mane. Reiškiasi, iš visą nebuvo apie mane, bet taip praėjo tas. Bet ta, kur buvo už mane, nieko nepasakė, nieko.
Nieko, suprantat, tylėjo. O ta, kur prieš, tiesiog aš tada sėdėjau ir man įveidą dėstė, kaip aš neteisingai teologiškai čia viską dėstau ir suprantu. Aš sėdžiu, galvoju, aš pati žinau, kad nieko nemoku. Aš ir taip vos čia laikausi už siūlą, ta prasme. Ačiū, man nieko naujo nepasakėt, kad čia taip, žinai, ir man dėstė, ir dėstė, ir dabar visų žodžių neatsimenu, bet aš tik atsimenu tą jausmą, kaip atrodo, peilis iš čia, toks jausmas emociškai, jis tokias, kavoju, šitiem žmonėm, kur aš namus atidariau, piniginę atidariau, laiką atidaviau, už jų maldas aukojau, dėl jų čia kažką darau, tipo, ar dar kažką. Ir sėdėjau, aš galvoju, omenys, ir tada žiūrėjau, nu, galvoju, kur ta mano komanda atsistos, dabar jau čia užstos mane, taip suprantys, sakys, ką jūs čia nesąmonės, šnekat, žiūri, laukiu, nieko. Nieko, tai tada peilis iš nugaros, ta prasme, čia buvo blogesnis variantas, tas pirminis, gal, dar šitą pakėsiu, bet šitą, nu galvoju kokie, aišku, nieko nesakiau, šypsojusi gražiai, labai stengiausi, tai vašaras jau bėgo, bet ir jau į vidų, žinot, bodai, gal tik prie šitų, tai tikrai neapsiverksiu, vat, neparodysiu nei vienam, suprantė. Nes ir išdidumas auga, ir skausmas auga, ir kas buvo, ir kerštas Dieve dabar, kai duosiu šiem. Pagrindinis viena mintis tik tai buvo, į šitą bažnyčią gyvenime daugiau neįsiu. Finito. Įrodėt man neverta šito. Ir skausmas begalinis, plyšo pusiau širdis. Ir tikrai plyšo. Ir aš atsimenu, kai visi išėjo, aš nuėjau į savo vonę. Dydžio jinai buvo maždaug metras ant dviejų, pusantro ant dviejų. Ten tik vonia va taip įstumta, tarpelis va toks, kur taip, iš to ir lubos jau ten atsimenu, ten buvo prapuvę, ten nubirėjai, žinai, tokia baisi vieta. Ir aš atsimenu, užsidariau toj vonioj, pasiėmiau didžiausią rankšluostį, kokį turėjau, ir aš atsisėdau tą tarpelį. Tarp vonios ir sienos. Ir tai pasakiau dabar Dieve, aš verksiu tol, kol numirsiu. Verksiu tol. Ir aš tikėjausi tada, kad dabar Dievas taip iššoks visoji Dievo šlovė ir meiliai. Taip mane apkabins ir sakys, Vilmutė, tu tik nemirk, tik neverk. Ir nieko panašaus tokia nuojauta, nu to ir reikėtų. Ir ant Dievo supikau. Ir galvoju, ir tu kur? Aš čia tau tarnauju. Ir nei paguodos, nei užuovėjo, supranti, niekam. Ir jau čia jau bliaunu, verkiu, kūkčio, girdžiu į duris, beldžiasi, žinai. Mano vyras, Vilma, neįleisiu, išdavikas, iš vis, kraustikis iš namų čia. Neįleisiu. Tada sesė mano gyveno tuo metu, kraujo sesė iš to. Ta girdžiu, bet taip jau nedrąsiai labai, tu tai iš vis, sakau, išdavykė jau iš... Ir nieko neįleisiu, nieko čia neįleisiu, nes įleisk, nieko neįleisiu. Dabar sėdžiu, galvoju, jie tai turi tris kambarius tenais didžiausius, supranti? Sau gyveno normaliai. O aš toj supupusiai vonioj, supranti, kur pusantro ant dviejų, žinai, sėdžiu. Sėdžiu ir nieko neįleisiu. Va taip atrodo neatleidimas, kas, jeigu... Taip iliustruoti. Nieko. Ir aš verkiau ir pūčiau, nežinau, iš kur tiek tų snarglių visų, žinai, pūčiau, verkiau, kiek tų ašarų, nežinau. Ir tai iš tikrųjų mano veidas buvo vienos, nu taip maždaug, kuo taip sutinės, kad taip maždaug akis taip iškyvatėsi, bet nepadidinu. Tikrai buvo nekas, ta prasme. Ir aš verkiau. Ir girdžiu. Girdžiu širdį. Dievą girdžiu. Ir jisai sako man, sako, šitoj situacijoje kažkas turės mirti. Oi, ar yra šansų, kad jie jums visi ir numirs? Taip logiškai pradėjau nusiverkus galvot. Galvoju, ne. Nu tai, guess what, nu tai kas tada lieka mirt? Tai ką tu, Dieve, nori pasakyti, čia aš, man, čia jie išdavikai visi turi mirčiai, juos turi ištikti savo ugnim, Dieve. Dievas sako, ne, čia tu.
Ir aš pamenu, kaip dabar tą skausmą, ir aš pamenu tą sprendimą, kur aš žinau, kad vienintelis kelias išeiti man gyvai, iš vis gyvai, tai yra Dievo kelias. Tai yra vykdymas Dievo žodžio, tai yra dvasinis gyvenimas. Ir visose situacijoje Dievas yra jau pasakęs, kaip daryti. Suprantat, ir mes nepasiteisinam, tik tai, o Dieve, mums per sunku. Mums neįmanoma, dažnai, kad man tada buvo neįmanoma, bet aš rinkausi Dievo žodį ir sakiau, padėk man Dieve. Ir aš atsimenu, sakau, Dieve, aš renkuosi jiems atleis, kaip tu pasakėjai savo žodį, padėk man šventą dvasę. Ir aš vis tiek dar matyti nenoriu, sakau, iš tikrųjų vis tiek nenorėčiau eiti šitą bažnyčią. Bet tai buvo pradžia, tai buvo išėjimas man iš vonios. Suprantat, iš tos supuvusios vonios. Ir aš kai padariau tą sprendimą, visi aišku, jau senai mėgojo, aš į rytą grįžau į savo lovą, aš išėjau, aš įkvėpau oro. Ir aš supratau giliai širdį, kad viskas bus gerai. Ir kam aš pasakau, ta pamoka buvo pirma pamoka, kurį įsirėžė ir aš čia laikausi ir vadovaujusi iki šios dienos, kai situacijos vyksta. Bažnyčioje geros ar blogos, už mane ar prieš mane, teisingos arba ne. Aš žinau, kad vienintelis kelias bus šitas kelias, nes taip Dievas pasakė, kad ir 100 kartų prie manęs kažkas kris ir nusidės, ar prieš mane nusidės, ar tiesiog silpnumą kažkokį pakels. Aš žinau, kad kelias vienas - atleist ir laimint. Laimint net priešus, tuo labiau brolius, ar nepridengt, padengt. Tai nereiškia, kad mes pateisinam kažkieno nusižengimus ar ribų nededam, bet kelias bus vienas. Ir šiandien dienai santokose lygiai tas pats. Daugiausia, dažniausiai, kodėl žmonės užsikietina, dėl neatleidimo, dėl nuoskaudų, su kuriomis nebuvo dieviškai susitvarkoma, suprantat? Kur tu leidai ir tuo metu logiškai, tikrai, pateisinamai atrodo, juk tu nieko blogo nepadarėjai, supranti, ten turėjo, tau reikėjo palaikymo iš tikrųjų, tau ir tai buvo sunku ir visi žino, kad tau sunku, šito. Bet mes ne apie tai kalbam. Jeigu Jėzus Kristus būtų žiūrėjęs apie tai, kas padink fė ir teisinga, jis tikrai nebūtų ėjęs ant kryžiaus, bet jis mylėjo mus. Jis pakankamai mūsų mylėjo ir žinojo, kad vienintelis kelias išgelbėjimui yra jam nueiti, jam nekaltam nueiti, ant kryžiaus ir mirti mūsų vietoj. Mūsų kelias yra tas pats, brangieji, tas pats. Ir Petras, ar ne, kuris tai sako, nu jo, tai, o tai kiek čia man kartų jam reikės atleist? Tai maždaug, tai kiek kartų? Ir ten tas skaičius pasakytas ne tam, kad susiskaičiuoju, jau 48? Nu dar kartą, nu dar vieną ir viskas. Ne. Tai yra kiek reiks, kiek jau bus. Vis tiek eisim tuo pačiu keliu. Vis tiek tuo pačiu keliu. Ir šiandien dienai bažnyčia, kodėl dažną kartą, nu, atrodos, net kitas iki tikrai silpna. Dėl kad nepraktikuoja tų dvasinių disciplinų. Žinai, ieško tų tokių lengvų kelių. Žinai, Dieve, nu kažkaip tu mane išlaisvinsi. Taip, jis suteikė laisvę, sek juo, daryk. Pavyzdžiui, yra tikrai žmonių, kurie, aš nežinau kaip jūs, bet, pavyzdžiui, man irgi vis laik yra pagundimas toksai surasti lengvesnį kelią. Žinai, kaip būtų. Nu, ką ten vaikščiot, pastovi ten sporto salę kažkokią, ten kažkokio, žinai, atsisakyti kažkokių dalykų. Gal galima kažkaip lengviau? Nu, gal galim kažkaip paprasčiau iš to? Ir gal fiziškai, nežinau, gal ir galima, bet ir tai kaina būna begalinė. Iš to, kurios nereikia kitas iki mokėti, iš to, bet dvasiškai tikrai nėra. Jeigu nori matyti iš tikrųjų Kristų apsireiškusis gyvenime, tą meilę pasireišk, reikės eiti tuo pačiu siauru keliu. Ir tai yra kančia, tam kartui kančia. Tarkim, kada skaitėm iš Hebrajams ištrauką, tą sako, tie, kurie pratybomis, sako, tai yra brandus, kas yra brandus žmonės, kurie pratybomis, jie praktikavo meilę. Suprantate, jie praktikavo klusnumą šventai dvasiai, Dievo žodžiui. Jie subrendo, sako, jiems tinka tas maistas tvirtas ir jie jau būna tie vieninteliai žmonės, kurie bet kokiam mokymo vėjeliui nepasiduos. Jie pažįsta Kristų, jie žino jį, nes jie su juo vaikšto. Jie juo seka, ne apie jį kalba, bet su juo gyvena. Tai yra labai, tai iš esmės skirtumas. Todėl praktikai kasdienybėj yra taip. Žiūrėkit, su tuo praktikavimu, tiek blogą praktikuojant, tiek gerą praktikuojant, tu pasieksi lygį.
pasieksi lygiai. Iš to buvau užsiminus, kad kalbėsiu apie olimpinės žaidynės, tai kažkaip žmonės sako, apie olimpinės žaidynės kalbėsi, tai ką čia, kad ne aš ne apie ją, aš Dievo žodį kalbėsiu, bet tiesiog man, ne aš nežiūrėjau viso, bet tiesiog sūnus parodė tą atidarimo dalį, tą, kur jau visi, man atrodo, matė bent jau tą ištrauką. Aš kada žiūrėjau tą baisėje, kur ten buvo pavaizduotas paskutinė vakarienė, ten Jėzus, ta parodė visą, ta prasme, iš žmonių, ta prasme, tas visas pasirodymas. Aš žiūrėjau ir aš taip galvoju, ar aš buvau šokiruota? Ne. Ne, aš nebuvau šokiruota. Ar man buvo labai liūdna? Tikrai jo. Bet ar aš buvau šokiruota? Ne. Ir aš galvoju, jeigu mano močiutė būtų tokį vaizdą pamačius, tai jai greičiausiai būtų ištikęs širdies smūgis ir jinai būtų numirus, o taip atsikeltų, pamatytų ir vėl numirtų. Nes tai būtų kažkas. Bet žinot, kodėl šioj kartoj jau nėra jokios nuostabos pamatyti tokius dalykus? Po truputį įpratinti žmonės prie pikto. Suprantat? Po truputį įsidrasinę žmonės ir po truputį keičia žmonių visą požiūrį ir mąstymą kartą po kartos. Ir Biblija sakė, kad pasaulis tamsėsis, nešviesės. Ir to mes nepakeisim ir mes neturim pakeisti, ten nieko nepakeisi, ten viskas tamsės. Ir tai neįvyko per dieną. Kažkada, dar mano laikais, dar kur aš buvau, tik tai pradėjus gyvent, niekada nepamatysi, nebuvo taip, kad tu žiūri per televiziją filmą ir rodo tau pusnogę, kad ir pusnogę moterį. Tokių dalykų nebuvo. Suprantat, arba net, ir aš pamenu, žiūrėjau kažką dokumentiką, kada pirma aktorė, kuri pradėjo rodyti savo kūną tiesiog daugiau. Trumpesnis sijonas, didesnė iškirtė, ta prasme, čia dar kažkas, tai buvo po truputį. Tada buvo šokas. Žmonėms, kurie nematė to, šokas, bet jis ne per didelis, suprantė? Jeigu tu nori išvirti varlę, jeigu tu įmesi į verdantį vandenį, jinai šoks. Bet jeigu tu ją nori išvirti, dėk į šaltą ir po truputį kaitin pradėk, jinai nepajaus, kai verda iš to. Ir lygiai tas pats su siaubu, su visa nuodėme, su visu kūniškumu ir po truputį, po to jau nereikia apsinuoginusi, tada jau rodoma ne tik bučiniai, tam tikri dalykai, ta prasme, kur dar šokas kažkiek, nu bet ne per didelis. Ta prasme, jau aš nekalbu, ką dabar rodo ir kas yra normalu, ką rodo mūsų vaikams. Ir aš žinau, tėvai, kurie auginat vaikus, žiūrėkit, ką jie žiūri, nes ten iš vis jau jokio nėra, ten bet ką paspausi šiandien dieną, jau dabar. Aš taip pažiūrėjau, neturiu ką žiūrėti, aš neturiu visai, nes bet ką paspausi, yra tragedija. Yra išsijokimas iš Dievo, yra visur seksas, atrodo, kaip be jo gyventi nebūtų galima, visur ką paspausi. Nesvarbu, kad ir kokiais klausimais pakeltum, kad ir kokiais, apie braškės mokink ir vis tiek įdės seksą kažkokį, dabar asmenų, vis tiek, visur. Kodėl? Todėl, kad pratinami žmonės, nes į tai eina pasaulis. Ir mes dabar ne apie pasaulį kalbam. Mano klausimas, o kur eina mes? Mano klausimas yra, kur eina bažnyčia? Ir dar kitas klausimas svarbiausias yra, kur eini tu? Nes jeigu tu galvoji, kad tu ganydamas ir leisdamas į savo kūniškumui, po truputį, juk nuodėmė mes nedarom iš karto didelę, mes įsidrasinam daryti piktą. Atlygis neteina iš karto, mes įsidrasinam. Kodėl tie žmonės galėjo tokį vaizdinį padaryti, ta prasme, olimpiad, prie ko čia sportas ir iškrypelių, ta prasme, gauja, kuri bando šaipytis iš Dievo. Ir tu supranti, visur tai yra ir tai bus, nes tikslas yra pagrindinis išniekinti, vadink, apjuodinti Kristų. Kodėl ne Buda? Kodėl ne ten Muhamedas koks nors? Kai yra pasakyti, sako, už tai, kad, krikščionys silpnėja, žino, kad, duodė į kairį, duosi į dešinį. Ne dėl to. Ne dėl to, kad jie bijo musulmonų. Ne dėl to.
Dėl to, kad vienintelė kliūtis, vienintelė šventumas ir vienintelė tiesa yra Jėzus Kristus. Ir jeigu tu jį patrauksi arba jį uždengsi, tada tu be jokios kaltės gali daryti tai, ką nori daryti tavo kūnas. O kol jisai stovi, kol bažnyčia stovi ir yra suri, jie negali, suprantat, jie iki galo negali. Kad ir ką darytų, šventoji dvasia yra ir neapkaltina, jinai juda čia ir mes esam rakšti, suprantat, mes esam nepatogus. Aš kalbu bažnyčia, kuri gyvena dievišką gyvenimą. Ne ta bažnyčia, kur vadinasi kaip bažnyčia, bet jinai lygiai taip pačiai atrodo kaip pasaulis, nes gyvena kaip pasaulis. Na, no, aš kalbu apie tikrą bažnyčią, kuri gyvena dievo meilė, kuri eina su savo kryžium kasdien, aukoja tas aukas, kurias turi paukot, nebijo kančios ir stovi tvirtai dėl Kristaus vardo. Mes esam nepatogus, buvom nepatogus ir būsim nepatogus. Iš mūsų juokėsi ir juoksis ir bandys pažeminti ir pašalinti. Tai buvo, yra ir bus. Bet sako, tas, kuris ištvers iki galo, jis matys Dievo šlovę, dar gyvenant šitoj žemėje dar matys. Užtat nenustebkit ir tas yra, prie ko pratinamas esi tu. Prie ko pratinamas esu aš. Tai vat lygiai, kai pasaulis gali pasidaryti baisus po truputį einant, į iškrypimus visus ir vis įteisinant ir įteisinant, kad dabar šitas normalu ir šitas ir bažnyčia, ypač Anglijoje esanti bažnyčia, nebijokit pasakyti, tai yra nuodėmė, tai yra neteisinga homoseksualus gyvenimas, ar to labiau keisti moteriai vyrą, vyrai moteriai, ar dar kažkaip vadintis kažkuom, ko tu nesi, tai yra nenormalu, tai yra nuodėmė, nebijokit. Iš tikrųjų, jeigu taip imti Anglijoje, ačiū Dievui dar už valdžią, ta prasme, mes kaip religinė organizacija, mes esam įstatymo ginami. Ir jūs nežiūrėkit, kas yra rašoma medija laikraščiuose. Laikraščiai ir medija turi vieną tą patį tikslą. Iš to, tai, kad ten, ką skaitot, jeigu jūs galvojate, perskaičiau, nes ir tai tiesa, nes laikraštį parašyta, tai dar nieko, nes dar net pradėjai nesusigaudyti, ten didžioji dalis yra melo, iš tikrųjų. Ir šito, mes esam ginami ir tu kaip tikinti žmogus, tu turi teisę tikėti Bibliją pagal įstatymą. Ir Biblijoje yra parašyta, homoseksualumas yra nuodėmė. Suprantė, ir aš Bibliją tikiu. Ir Anglijos įstatymas gina vis dėlto dar religinius įsitikinimus žmonių. Todėl nebijokit stovėti ten, kur Kristus jūs pastato, nebijokit būti šviesa. Tai be iliuzijų faktas skaudės. Ir mes skaitėm, sako, kas dėl Kristaus vardo kenčiat. Supranti, vien dėl to, kad stovėjo dėl tiesos. Ne tai, kad čia draskyti akis iš meilės, nes žinot, kad nuodėmė nužudys, jinai sužlugdys. Kiek šiandien jau yra žmonių, kurie pakeitė savo lytį ir šiandien kiek yra daugybės, tai dar tik pradžia. Tik pradžiai jūs pamatysit, kiek pakils baisių istorijų, kur negali gražinti nieko atgal, bet tu jau nuėjai kelionę. Bažnyčia neturi būti tyli, jinai turi būti garsi, su meilė, bet jinai turi būti garsi. Ta didžiausias garsas ir yra meilė žmogų, kur tu supranti, aš man nepatogu, aš nenoriu jokio, ta prasme, konfrontavimo, bet kadangi tu man pakankamai svarbus ir brangus, aš pasakysiu, tai nenormalu, tai nėra gerai. Dievas be galo myli tave ir aš tave myliu, bet šitas dalykas pražudys tave. Tai nekalbam tik apie šitas nuodėmes, apie bet kokias nuodėmes, bažnyčia, apie bet kokį kūniškumą. Biblija aiškiai sako, kas sėjat į dvasę, pjausit gyvenimą, kas sėjat į kūną, pjausit pražūtį, mirtį. Čia kalba apie tikinčius žmonės. Ir klausimas mano ir man, sau ir tau, į ką aš sėju. Ar aš vis dar laikausi to vienintelio kelio, kuris veda į gyvenimą ir jis yra sunkus dažną kartą. Dažną kartą reikia pakelt, dažną kartą reikia pakest. Tarkim, kada bažnyčioje esi, kada krūvo žmonių esi, ar sukils kažkoks, žinai, mano egoizmas ir ne pagal mane? Būtinai, kur du ar trys susirenka Dievo vardu, taip, ten Dievas yra, bet ten ir kūniškumas yra, nepamirškit. Žinot, kaip būna, kur du ar trys Jėzaus vardu, ten Dievo dvasia, ten Dievas yra, tai tiesa. Bet ir kūniškumas, kur du ar trys, taip?
Žinai, atsitė, o kodėl taip, o kodėl taip čia pamokslavo, o kodėl taip ilgai, o kodėl taip trumpai, o kodėl šitos, o kodėl taip duoda, o kodėl arbatą taip duoda, o kodėl ne taip duoda, o kodėl to, tik tokie sausainiai, o gal šitokių reikalinga. Suprantu, kodėl čia tik tai, o kodėl šitas taip tarnau, šitas tai... Taip gyvendami mes nematysim Dievo šlovės. Kada atėjai į krūvą žmonių, būk dėkingas. Jeigu matai poreikį, Biblija sako, prisidėk ir padaryk. Jeigu matai, kad kažkas turėtų būti kitaip, nueik ekstramylę ir duok rankas ar kojas. Ta prasme, bažnyčia yra šeima, kurioje tarnaujam visi. Taip netobuli žmonės netobuloj vietoj, bet mokantis įsimylėti ir todėl tavo dalis lygiai ta pati. Mokyk įsimylėti, kaip ir aš mokausi, tu mane, aš tave. Ar man viskas patinka, kaip tu darai ir kaip tu darai, ar nedarai? Aišku, kad ne. Bet čia ne apie mane. Kristau, tu mokai mane pakelt, mylėt, priimt, laimint, daryt gerą artimam. Nepasikeitė Evangelija bažnyčia, nepasikeitė. Kad ir kokių mokymų prisigaudytumėt. Ir toksai, kad, sakau, tik saugokitės, prašau, neišplaukit į tą kategoriją žmonių, tų šnekorių, ta prasme, plys. Iš vis Biblijoje sako, tegul kalbančių bus labai nedaug. Nedaug turi būti kalbančių, nes kalbantis kiekvienas turėsim atskaityti, atsiskaityti prieš Dievą vieną dieną už visus pasakytus dalykus. Tai yra be galo didelė atsakomybė. Tam turi būti pašaukimas, tam turi būti dovana. O visi pašaukti sekti Dievu, mokytis mylėti, mokytis pakelti ir pakest. Tai yra visų mūsų kelionė. Ir pabaigsiu tai, aš pamenu, dirbau... Kažkada pradžioje, kai atvažiavau, dirbau tokiam sporto pabe, kažkada, o paskui tokiai parduotuviai dirbau. Ir aš atsimenu, kai dirbau sporto tam pabe, kažkiek laiko, aš mačiau, ką žmonės darydavo. Kai tik nebūdavo, ta prasme, ten to viršininko, menedžerio, kaip jie ten vokdavo, valgydavo, kas nega, žinai, pavyzdžiui, kas pasakyta, žinai, jeigu to ne... neleido, nu neįeina ten darbuotojams to beleka, ten, aš žiūrėdau, eik tu savo, kaip jie čia drąsiai, taip supras, nu ateina ten jau viršininkas, tik toks visi savo vietas, suvalom, suprasim, iš to, važiuom toliau, iš to, nu gerai, jau jo, ten buvo, nu galvoju, viskas aišku, žinai. Nu einu į tą parduotuvę dirbti vėliau. Ten irgi buvo galima pasiimti bet ką, bet kaip, žinai. Niekas, nieko, šventai visi, supranti, gyvena, ten netikinti žmonės visiškai, žinai, galvoju, eik tu savo, čia tai lygis, čia tai pavyzdys, žinai, jau yra, vat, gerų žmonių, žinai, žemės sąžiningų, ir be Dievo, vat, yra, žinai, gal kokią ketvirtą dieną, žinai, taip pagaliu, kai žiūriu, čia kamera, čia kamera, čia kamera, ir čia kamera, ir čia kamera, supranti. A, supratau, galvoju, va, kur jūs sąžinė, ta prasme. Va, kur tas geras žmogus, žinai, už tai, kad juos stebi pastovi ir mato, žinai, ir jie ten išbaimės, kad ten pagaus jos kažkas. Taigi, pabaigiant tai pasakysiu, mūsų ėjimas ir sėkimas Dievu ne dėl to, kad mus čia pagaus, ar mato Dievas, nubaus tave Dievas. Jeigu jis būtų norėjęs nubaus, senai jau būtum tu nubaustas. Jis Kristų atidavė, supranti, į tavo vietą. Jis suteikė malonę, kad tu gyvybę turėtum. Ir mūsų vykdymas Dievo valios turėtų būti tiesiog meilės atsakas Dievui. Viešpatė, tu mane pamilai, ką man dabar daryti? Dievas sako, mylėk savo artimą, kaip aš tave pamilau. Nes jeigu myli mane, mylėsi tą, kuriuos aš myliu. Nes kai tu skriaudi tuos, kuriuos aš myliu, tu skaudini mano širdį. Supranti? Kai tu skriaudi savo žmoną, kai tu skriaudi savo vyrą, dėl kurio aš gyvenimą savo atidaviau, tu žeidi toliau mano širdį ir aš nežinau kaip tu, bet aš nenoriu skaudinti mano tėvo širdies, kuris atidavė dėl manęs viską. Ir kad ir kiek kainuos, aš žinau, su Dievo dvasios pagalba įmanoma gyventi dvasinį gyvenimą ir aukoti savo kūnus kaip gyvą tą Dievui patinkančią auką, tą sąmoningą tarnavimą jam, tavo valiai Dievė vykdyti ir kad kada būna labai labai sunku, kada neįmanoma, jis vis tiek bus su manim. Jeigu aš nukrentu, kitas iki ir vis tiek kažkur skūniškai pasielgo, greitai turi bėgti, kur nusidėjai, susitvarkyti, atsiprašyti,
ir vėl startuoti naujai, bet tikslas turi būti Dieve. Aš noriu būti džiaugsmas tau, Dieve, aš noriu būti palaiminimas tau. Aš noriu, kad ta dvasia ilsėtųsi, ne pastovi suprakaitavusi, va, bėga nuo tos olos, dabar bėgim greitai. Vėl susigalvoju, žinai, jau pas kiaulę šitas nuvarė, supranti. Toksai ir gaudavis, aš nenoriu, aš noriu būti tas vaikas namuose, kur tėvas pasimėgimą turi. Suprantat? Tikėjimo pilnas žmogus, tikėjimo Dieve, jeigu tu tai pasakėjai. Tai reiškia, taip ir yra. Tai reiškia, toks gyvenimas mano ir yra. Ir ar įmanoma mane, bet tau įmanoma per mane, aš renkuosi sekti. Čia yra bažnyčios gyvenimas. Ir tame yra kančios. Bet kančia nėra tikslas. Tikslas yra išsilaisvinimas iš to tikrai sugedusio, supuvusio senos žmogaus prigimties, kuriame nieko gero negyvena. Tai nieko bendro su to ir neturėkim. Tai jisai lieka savo. Ten ant to kryžiaus gulėt. O mes gyvenkim vasinį gyvenimą, kad ir ką bekainuotų. Gyvenimo pabaigoj. Tu tikrai nepasigailėsi, kad gyvenai. Ir tavęs ilgėsis be galo daug žmonių. Be galo. Aš tėvė dėkoju tau. Ačiū, kad klausėjai šį video. Tikiuosi, kad jis sustiprins tave tikėjimo kelionį. Labai prašau, pasidalink šio video su savo draugais bei artimaisiais. Mus galite rasti visose socialinėse paskyrose. Tai yra Facebook, Instagram ir Spotify, kuriuose sužinosite apie ateity vykstančius renginius. Tikiuosi, kada nors pasimatyti gyvai bažnyčioje. O šiam kartui tiek.